Valdas Rakutis. Sveikas, Algi. Labas, ačiū, kad remiate. Šiandien Sveik. Tema Venecija. Venecijos pirklys asociuojasi iš karto. Ir čia nieko bendro. O man tai ne su pirkliais, man tai Venecija asociuojasi su laivais ir su tvirtovėm. Aha. Jūriniam, tokiam galingom, įveikiamom. Nes ir pati tema, kodėl? Kodėl Venecija? Nes mes vis tiek kažkaip kalbam daugiau apie Lietuvos istoriją arba kažkokią sąsą. Nu tai čia turkai vis tiek kaip ir kaimynai. To Venecija atrodo, kad... Bet man tai visą laiką Venecija buvo įdomus kraštas ir aš tiesą sakant ją tyriau kryptingai. Buvau pačioje Venecijoje, bet gal įdomesnė dalis yra ne pas Venecijos miestas, kuris visiems asociuojasi su turizmu, su kanalais, ten, su visokiais kitokiais dalykais, bet su jūrų valstybė. Jūrų valstybė. Tai yra iš tikrųjų valstybė gyvenusi keli šimtus metų, galima sakyti virš tūkstančio metų, jeigu formaliai žiūrėti, kuri iš tikrųjų gyveno ant vandens. Ir jos už tai ta teritorija tokia išbarstyta per salas, per pakrantės kažkokius tai mažus lopinėlius. Tai daugiausia šią ir tyriau čia prieš keletą metų žemės Kroatijoje, Juodkalnyje, čia ir visam šitam krašte. Tai ten dar daug kas liko nematyta ir Kiprė va buvo irgi ten yra daug Venecijos tokių ženklų. Tai jūrinė valstybė, be jokios abejonės. Tai, o kadangi tos jūrinės valstybės yra tokios kitokios, ir mes dažnai sakom, kad mums reikia jūrinės kultūros. Štiek jūrų skautas, reiškia, man tie dalykai įdomus. Tai reikia pažiūrėti, kas tai yra, ta jūrinė kultūra. Jinai yra ir labai tokia graži, gera ir labai šlykšti ir bjūri. Viskas kitame, tengi kaip pažiūrėsi. Tai dėl to ta Venecija. Na ir paskui pakalbėsim, kaip ta valstybė baigėsi. Va šita istorija mane labiausiai užkabina visais laikais ir jinai kal turi kažkokią tai taikomą prasmę šios dienos Lietuvai. Tai va. Nu tai iš kur atsirado Venecija? Venecija atsirado iš bėdos. Kaip ir daug kas pasaulyje atsiranda iš bėdos. Tai čia tais laikais, kada vakarų Romos imperija ten visiškai birėjo gabalais, o rytų Romos imperija dar irgi nežinojo, kaip ten su jie bus, kada didžiojo tautų kraustymusi metu čia vaikščio visokios keistos tautos, aiškia, su keistais pavadinimais ten. Benedai, Longobardai, Longobardai. Pasigirdo lauko bardai. Tai tokie, žinai. Okay. Tai tarp kitko dabartinių italų protėviai, iš tikrųjų Longobardai, didžiai dalim ten visokio yra. Tai va, tai ten tie žmogeliukai, kurie neturėjo kur dėtis, nu kažkaip reikėjo pabėgti, kurie gyveno ten toj srity prie dabartinės Venecijos, jie, reiškia, tiesiog susikėlė į salas, kokios ten buvo, kad išgyventų. Taip pradėjo gyventi. Nes ten sąlygos gyventi Venecijoje yra tragiškos. Po šiai dienai, baisios. Yra drėgna, vandens lygis šokinėja priklausomai nuo vėjo krypties.